Jūsų ekscelencija, prezidente, Seimo pirmininkė, ministrė pirmininkė, atkūrimojo Seimo tarybos, aukščiausios tarybos pirmininkė, brangūs sąjūdiečiai, brangūs lietuviai. Jėzus Kristus naujajame testamente pateikė sugretinimą. Į ką panaši Dievo karalystė ir kuo man ją palyginti? Ji panaši į garstyčios grūdą, kurį ėmė žmogus ir pasėjo savo darže. Jis išaugo į medelį ir padangių sparnuočiai susisuko lizdus jo šakose. Panašiai nuaidėjo sąjūdžio metu daina apie gegutę, kuri klevelyje įsitaisiusi čiulbėjo. O širdelėje visa Lietuva. Kurgi sėkla, tai skambiai daineliai, jei ne pirmajame posme, balnokit broliai žirgu ir paduok sesutė kardą. Gegutės širdies daina kyla iš tėvynės meilės sėklos, pasodintos brolio ir sesers širdyse. Tai meilė teikianti drąsos stoti į kovą. Taip ir Dievo karalystė prasideda nuo smulkaus grūdelio mūsų širdyje. Minint sąjūdžio 25-metį, pirmiausiai verta žvelgti, kur buvo pasodintos tos sėklos, kurios davė tokį didžiulį derlių – Lietuvos nepriklausomybę. Jas pirmiausiai turime regėti partizanų rezistencinių kovų dalyvių sudėtose aukose. Tremtinių ir kalinių, kuriems nenusviro rankos sunkiausiomis sąlygomis, ištvermė taip pat ir liūdijo gilų jų jėgų šaltinį. Tūkstančiai žmonių lenkdami nugaras komunistiniai sistemai, namuose, artimoje aplinkoje, stengėsi išsaugoti pamaldumą, ir atminti apie kitokį, laisvą gyvenimą, šventes, tradicijas. Net išeivijoje, kurio man pačiam teko aukti, žmonių neabejingumas Dievui ir tėvynės laisvei persmelkė mūsų tėvų gyvenimus, o ir mano draugų jaunystę. Sąjūdžiui prasidėjus Lietuvos ir išeivijos jaunimas užmezgė glaudesnius ryšius bendradarbiavimo. Pirmiausiai 89 metais susitikta vasario 16 gimnazijoje Vokietijoje, o iš ten kartu pervažiuota ir tęsiama kova Lietuvoje. Tas solidarumas, siekiant bendro tikslo, buvo ne tik Lietuvoje, bet lietuvių tarpe visame pasaulyje. Pasipriešinimas okupacijai, kuris reiškėsi Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos bei kitų pogrindinių leidinių rengimu, užtikrino jungti žmogaus ir tėvynės laisvės kovoje. Lietuvoje leidžiama, o už jos ribų verčiama į kitas kalbas, informacija pasiekė ir apšvietė įvairiausias tautas apie žmonių ir bažnyčios padėtį Lietuvoje. Mažesni ar didesni pasipriešinimo aktai turėjo paralelę už Lietuvos ribų, kur buvo organizuojamos demonstracijos, politiškai veikiama, kad Lietuvos valstybė ir lietuvių tautos likimas nebūtų užmirštas pasaulinių galiūnų interesų sukūrėje. Brolystės ir atsidavimo tėvynės laisvei sėkla, kuri ištvėrė ilgus 5 okupacijos dešimtmečius, buvo pasėta jaunose širdyse, beveik visur šeimose. Rezistencai išėjo ginti tėvynės, buvo suformuoti savo šeimose, bei iki karinėse formalios ir neformalios švietimo sistemos, kuri meilė Dievui ir tėvyniai aktyviai skiepijo. Mylėti Dievą ir savo tėvynę, šis priesakas okupuotoje Lietuvoje dažnai buvo perduodamas slapta. Irgi dažniausiai šeimose,
kurios skiepijo priešnuodžius nuo sovietinės politinės indoktrinacijos. Išeivių jaunimas perėmė savo tėvų į svetimus kraštus atsivežtą meilės tėviniai ir pasitikėjimą Dievu, kuris išvedė juos per sunkumus ir nelaimės. Sąjūdis davė daug gerų vaisių, bet nesugebėjo išgydyti visai tautai padarytų žaizdų. Komunistinės santvarkos pasekmės dėja dar lieka mūsų gyvenime, nors daug padaryta per pastaruosius 25 metus. Visuomenė tebelaiko pavergę savižudybių, skyrybų, abortų, alkoholizmo epidemijos ir jų padariniai. Mūsų alina neskaidrumo, kyšininkavimo, nesažiningumo šmėklos. Daugelis piliečių jau balsavo savo kojomis, išvykdami ieškoti materialios laimės kitur. Tai palyginus su minėtomis problemomis ne pats blogiausias dalykas, jeigu juose glūdi ta pati sėkla, Dievo ir tėvynės meilė, kuris skatins progai pasitaikus sugrįžti ir toliau kurti mūsų Lietuvą. Mums, kaip dabartiniams piliečiams, o ypač jaunimui, tenka iššūkis sutvirtinti valstybės gyvenimo pamatus. Mes turime dėti pastangas sodinti ištikimybės Dievui ir tėviniai sėklas piliečių širdyse, įdant skleistųsi meilė šiam kraštui ir jo žmonėms. Turime diegti solidarumo principą, įdant būtų siekama bendrojo gėrio visiems piliečiams. Turime kurti bendruomenės, kuriuose gerbamas kiekvienas žmogus, branginamas kiekvienas Lietuvos pilietis ir kiekvienas lietuvis, kuris begyventų. Kurdami demokratišką atvirą visuomenę, turime būti apdairūs ir nepasiduoti iš šalies peršamiems pseudomokymams. Tokius dalykus jau matėme kitomis formomis ir jiems atsispyrėme sąjūdžio laikais. Tada mums sakė, netrukdykite Gorbačiovo reformoms. Jūs pakenksite abipusiai naudingiems dalykams. Bet sąjūdis suprato, kad tos reformos neatitinka tiesos ir neveda į laisvę. Panašiai šiandien, raginant priimti bendrus europinius dokumentus ar programas, operuojame svarbiomis tolerancijos ir žmogaus teisių sąvokomis. Tačiau kai kurių siūlymų tikslas yra ne pagarba asmeniui, o subtilus siekimas primesti žmogaus prigimčiai svetimą ideologiją. Vis gausiau matome su europiniu prekės ženklu mus pasiekiančių teisės produktų, ardančių pamatą, iš kurio kilo sąjūdis ir kuris yra mūsų tautos gyvybinė atrama. Bandydami teisiniais trojaus arkliais įsiskverbti į mūsų įstatymų sistemą, jie pirmiausiai įvairiais būdais mėgina susilpninti šeimos institutą, Lietuvos branduolį, kurį pati mūsų konstitucija pristato kaip visuomenės ir tautos pagrindą. Tai darome pirštę perštant konvencijas ir deklaracijas, kurios ištrina skirtumą tarp vyro ir moters, tarp tėvo ir motinos, tyliai diegia dženderizmo sąvoką. Antai Vilniaus savivaldybė vaikų prieimimo į darželį anketoje jau nurodo, kad yra tėvas vienas ir tėvas du. Prisidengus vaikų ar moterų teisių gynimo, stengiamasi sumenkinti abiejų tėvų skirtingą bei vienodai svarbų vaidmenį šeimoje ir šeimos autonomiją. Juvenalinės justicijos kaip neva visuotinės civilizacijos praktikos vardu siekiama apriboti tėvo ir motinos teisės auklėti savo vaikus.
žinoma, smurtas prieš vaiką yra neleistinas. Tačiau artėjama prie kraštutinumų, kai pakartotinis raginimas susitvarkyti savo kambarį, padaryti namų darbus, imamas laikyti psichologiniu smurtu, dėl kurio tėvai gali būti baudžiami. Jei valstybė imasi tokio mastu kištis į vaikų auklėjimą, ar neatsitiks taip, kad pagarbos savo kraštui, jo simboliams diegimas, religinis ugdymas pagal šeimos tradicijas ateityje bus priskirtas psichologinio smurto atveju. Juk krikščionybė, apie kurią viešumoje vis pasirodo vertinimų paimtų iš sovietinių ateizmo vadovėlių, šiuo metu yra labiausiai persekiojama religija pasaulyje. Europos Sąjungoje, kuriai priklausydami nuo širdžiai didžiuojamės, gausėja sprendimų, apribojančių žmonių laisvę gyventi ir veikti pagal savo įsitikinimus. Jau tenka aukščiausiojo rango Europos teismuose diskutuoti dėl kryžių kabinimo ir kalėdinių prakartėlių teisų įrengimo viešose vietose. Aiškus polinkis izoliuoti tikinčiuosius ir jų religinės praktikas asmeninėje, privačioje aplinkoje, o juk kitokiais metodais tą patį darė sovietinė sistema. Ačiū Dievui. Šiuo metu Lietuvoje tikėjimo laisvės padėtis yra gera, bet europinės tendencijos verčia saugoti tai, kas anksčiau išsaugojo mūsų tautą. Prieš 25 metus buvo atliktas nemažas švietimo darbas, primenant iškraipytus bei nutylėtus istorinius faktus, komunistų partijos nusikaltimus prieš žmogiškumą, kultūrai, gamtai ir gyvenamajai aplinkai padarytas žaizdas. Taip ir šiandien grėsmes mūsų tautai būtina šalinti bendromis švietimo pastangomis. Reikia drąsiai ir plačiai aiškinti, kad abortas žalingas ne tik negimusiai gyvybei, bet ir motinos dvasiniai, psichologiniai ir fiziniai sveikatai. Kad piktnaudžiavimas alkoholiu, taigi ir jo reklama, yra kenksminga asmeniui ir šeimos bei visuomenės geroviai. Kad neugdoma, kartais net pasišiepiama meilės Dievui ir tėviniai mūsų šeimose ir mokyklose paliks kraštą be pasiryžėlių gynėjų ištikus nelaimiai. Tai akivaizdus dalykai. Sąjūdis prieš 25 metus pašaukė asmenybę stoti ir drąsiai vesti tautą. Tad šis minėjimas te primena mums, kad Lietuvai ir šiandien nemažiau reikia tų, kurie nesiektami savo naudos, stotų į darbą tėvynės labui, kurie rūpintųsi, kad įstatymai klotų pagrindą sėkmingai valstybės raidai, ateityje, ir šiandienos žmonių geroviai. Išmokime pamokas iš mūsų garbingos istorijos. Dėkime visas pastangas užtikrinti religijos laisvę, puoselėti šeimą ir jos autonomiją, ugdyti tėvynės meilę. Ačiū.